Gimiau 90-ųjų kovą. Kai mama pirmą kartą priglaudė mane prie savęs, Lietuvoje vėl plazdėjo trispalvės. Būdamas vaikas aš galvojau, kad Lietuva be galo didelė. Ir tik suaugęs supratau, kokia ji maža, bet be galo stipri. Ačiū mūsų tėvams ir seneliams. Jūsų dėka aš visą gyvenimą esu laisvas. Didžiuojuosi savo šalimi, kur gerbiami vyresni ir rūpinamasi mažaisiais. Kur išdidžiai sakoma, mūsų kraštas, mūsų pergalės, mūsų ateitis. Kur kasdien tūkstančius kartų pasakomi žodžiai ačiū ir myliu. Ir kur kartu siekiam, kad mūsų valstybė visiems laikams liktų nepriklausoma. Didžiuojasi, galėdamas tarnauti Lietuvai.